turi atstumti Aurimą. Va taip, visą laiką taip. Dega raumenai žiauriai. Jo, jaudulio tiek, žinokit, kaip atrodo, kaip ir sakykim, sportininkai prie pačio starto. Gal tai galim netgi daugiau dvigubai, dėl to, kad iš tikrųjų visi norim, kad kuo daugiau, kuo aukštesnis pergalės būtų. Taip, jo, tai ir Lietuvėlį, ir mums visiems kitiems suteikti džiaugsmą. Visą laiką, kaip lipant į sceną, taip ir prie startus, visur čia kala, tiek pat, kaip jie pulsą, ko gero, užkelia berkuodami. Iš tiesų, tas klausimas, žinoma, jums 100 kartų užduotas. Mindaugo kelialapis olimpinės žaidynės. Turbūt tėveliai geriausiai žino, kiek tai buvo laukta ir kiek Mindaugas įdėjo į visą tai. Jėgų, pastangų, charakterio, kurį turbūt iš jūsų ir paveldėjo. Jo, charakteris jis turi labai kietą. Ir iš vienos pusės yra labai lankstus, iš kitos pusės yra labai kietas. Jis šiaip mažas, žinokit, kai kažko simanydavo arba supykdavo tiksliau, užėdo toksai jam tos. Tai jisai galėdavo po 3 valandas namie prasidėti ant sofos nejudėdamas. Visiškai, aš atidarydavau duris, sakau, praėjo? Nepraėjo, uždaryk duris. Gerai, pasėdėk, uždarau duris ir jisai praėjo valanda, dvi, vieną kartą ir išsėdėjęs 3 valandas ant sofos, nepajudėjęs visiškai. Ir paskutinė, sakau, viskas man jau praėjo. Ir žodžiu, jisai tą tokį vidinę motivaciją, jisai labai tvirtą turi. Žino, ko nori ir tai labai džiugina. Tai džiaugiamės dėl to dar, kad sakykime, ir mes juos abu ir Mindaugą ir Simoną kartu juos mes palaikydavom visuomet, kad ir pralaimėdavo, kad ir laimėdavo visuomet džiaugdavomės. Tai rezultatai palaipsniui ir ateina. Nereikia jų, kaip sakoma, planuoti, bet reikia laukti. Jie nebijojo pralaimėti. Klausi, kaip savijauta, tai sunkiai, 6 savaitės, 5 varžybos, jau viskas, jau nebepavažiuoju, nes jau po Barnaulo, kai grįžau, jau man buvo šakės, nu tai per savaitę dar kažkiek atsigavau, nors ir buvo sunku, tai va 2 dienom užteko ir dabar vėl viskas, nu nebepatraukiu įrio, nebeturiu jėgos, arba važiuoju pilnu įrio, bet tada tempas lėtas, arba važiuoju, kaip dabar bandžiu, didesniu tempu, bet tada technikos sąskaita, nes tiesiog nebeturiu sveikatos, jau nebeištraukiu viskas. 5 varžybos jau pasai yra pipsiukas ant šito, ant montavimo programos. Tai man jau p***da jau yra. Jau žinok žiauriu. Tai labai tikiuosi. Nu va, dar rytoj 2 startai laukia, kad startuot, grįžt palsėt biškelį, nes jau ir galva jau sunkiai neša. Svorį būtinai susigražint, nes porą kilų jau kaip minimum nukritau, nelabai kažkas iš manęs liko, nes žiauriai stresingos varžybos, stresingas viskas. Atsigauti ir ruoštis į olimpiadą jau pagrindiniam sezono startui. Tai jau kol kas sunku, tikiuosi, po to bus lengva. Šiandien treniruotę lengvą padarėm. Ir dabar tiesiog valtį paliksim ir sėtis rytojim. Finišas. Dalis.
Ignai. Fainai, džiaugiamės. Man tikriausiai antri. Su pirmais polosim. Sveiki, tik mažai įsiliedai. Labai gerai.